Oh, hi everybody. Sveiki visi. And thank you, Simas, for translating for us. Ačiū Simui už vertimą. I hope that everybody is more or less ready. Can you please repeat it? I hope that everybody, almost all of us are now ready for the guided meditation. Tikiuosi, kad visi pasiruošę vedamai meditacijai. Ingia, do you need more time? Ar jums reikia daugiau laiko? You can just wait for them to make themselves ready. Galime palaukti, kol jie pasiruoš. I think we can start. Manau, kad galime pradėti. So we just sit comfortably here, Tai tiesiog įsitaisome patogiai as usual, ir visada. and have the guided meditation Ir tada prasidės vedama meditacija. along with the enlightenment activation. Kartu su nušvitimo aktyvacija. We just close our eyes, Sumerkite akis. just landing on this spot here, so to speak. Įsitaisykite patogiai. Tarsi nusileiskite į vietą. Just noticing how things are coming and passing from moment to moment. Tiesiog pastebėkite, kaip dalykai ateina ir išeina. Nuo momento iki momento. This is how we live our life. Mes taip gyvenam savo gyvenimus. Things are coming and passing all the time. Dalykai ateina ir išeina nuolatos. And we're usually very fascinated by this. Ir mes dažniausiai labai esame nustebinti jų. We want to have some specific experiences Mes norim tam tikrų patirčių or some specific feelings. ar tam tikrų jausmų. We want to think about something specific. Mes norim mąstyti apie specifinius dalykus. But in this meditation, we're not interested in anything which is coming and passing. Bet šioje meditacijoje mes nesitraukime ir nesidomime niekuom, kas ateina ir išeina. We're just here. Mes tiesiog esam čia. We don't try to be here. Mes nesistengiam būti čia. We are already sitting here. Mes jau čia sėdime ir taip. That's all. Tai tiek. Allowing the moment to be as it is. Leidžiam momentui daryti. Būti No. tokiam, koks jis yra. Not interested in anything specific. Ir nesidomime niekuo specifiniu. And doing absolutely nothing. Ir visiškai nieko nedarome. And then the activation will start happening here. Dabar aktyvacija prasidės.
Okay, we can take 1 or 2 minutes to come out of meditation. Galite leisti savo keletą minučių sugrįžti iš meditacijos. Kan du stänga av din mikrofon, Ingegerd? Prašau išjungti mikrofonus. No, you don't have to translate that. It's Swedish. I thought it was in English, sorry. Ja, bra. Thank you. So, Fritz, did you say something? No? Taigi, Yeah. Fritz, ar kažką sakei? Okay, yeah, the same. Yeah. So, friends, there are some new people today. Taigi, draugai, yra šiandien su mumis naujų žmonių. So I'm just wondering if there are any questions around meditation. Ir man įdomu, ar yra kažkokių klausimų susijusių su meditacija. Or around this, what we call the enlightenment activation. Arba gal turite klausimų susijusių su nušvitimo aktyvacija. In order for this activation to happen, we had to have the video on. Jeigu norite, kad aktyvacija įvyktų, jūs turite išjungti savo vaizdą. Maybe I should have said that at the beginning. Sorry. Turbūt turėjau tai pasakyti pradžiai, atsiprašau. Okay. Taigi, So the little topic we had today is about disrespect. maža tai šiandien Do you hear me, Siemens? yes, Yeah, I do. okay. So what we are doing here, we're doing some research together Taigi mes kartu atliksime tam tikrą tyrimą, to try to find what is your main obstacle for not seeing that you're already enlightened. kas yra svarbiausia kliūtis jum kiekvienam iš jūsų pamatyti, kas trukdo būti jau dabar nušvitusiu šią akimirką. The good news is that it's usually only one. Taigi geras naujienas, kad dažniausiai tai yra tik viena kliūtis. Maybe two, but usually only one. Galbūt dvi, bet dažniausiai viena. Some kind of idea we have about life Tam tikra idėja, kurią mes turime apie gyvenimą, that is so overshadowing the whole thing which is coming and going in the moment. kuri užstoja mums visą tą vaizdą, kuris ateina ir išeina šiuo momentu. So it becomes a filter in front of everything. Taigi tas įsitikinimas ar kliūtis tampa tarsi filtru, And pro kurią viskas praeina. becomes a filter to not see that you're already free. Ir tai yra tarsi filtras, kuris neleidžia pamatyti, kad mes jau esame laisvi. We are protesting against the present moment is one example. Mes protestuojame prieš dabartinį momentą, kaip pavyzdys. We're never satisfied with the present moment. Mes niekada nesame patenkinti dabartiniu momentu. Can be a very strong obstacle. Gali būti labai stipri kliūtis. Everything is going through this protest all the time. Viskas eina pro tą protestą visada. Or we are worrying about the future. Arba mes rūpinamės dėl ateities, mums neramu dėl jos. It can also be a very strong obstacle. Gali būti labai stipri kliūtis. We're going around worrying about the future all the time, almost. Per savo gyvenimą einame ir nuolatos
nervuojamės dėl ateities. But in my experience, Bet iš mano patirties, after being working with this for some years now, kai pradirbau tiek daug metų jau, it seems to be one of these obstacles which is more stronger than the other ones. kad iš mano patirties pastebėjau, kad yra viena stipresnė kliūtis už kitas. I just mention it here because it's quite a new discovery. Aš tiesiog tai paminėjau dabar, nes tai gan naujas atradimas. And that is a discovery about ourself in negative tones. Tai yra atradimas apie mus pačius, negatyvia prasme, negatyvus požiūris į mus pačius, apie mus pačius. What is meant is, for instance, I am not good enough. Pavyzdžiui, aš nesu pakankamai geras. I am worthless. Aš bevertis. I'm unworthy of happiness. Aš esu nevertas laimės. I'm a loser. Aš nevykėlis. There's something wrong with me. Kažkas ne taip su manim. It's all so strong. These ideas can be so strong Ir šitos idėjos gali būti labai stiprios. that they totally overshadow the enlightened state which is residing behind it. Ir tai visiškai užstoja nušvitimo būseną, kuri stovi už viso to. If you know you have this, Jeigu žinot, kad tai turite, we have been working with individual sessions, mes su to dirbame individualiuose sesijose. please take one more look. Tai dar kad pasižiūrėkite į tai. Because it has been a pattern here that we come back to this one. Dėl to, kad tarsi kaip kelias yra tam tikras, kad vis mes prie to sugrįžtame. First we find a Yes. core belief about ourselves, Pirmiausia, mes randame tą pamatinį įsitikinimą apie mus pačius and then we work with it, ir tada mes su juo dirbame and the charge of it gets less and less. ir visas tas susikaupęs dalykas vis mažiau jo lieka, vis mažiau stiprus lieka tas įsitikinimas And everybody's happy. ir visi laimingi. Finally, I can release. You enjoy Pagaliau life. atsipalaidavimas. Išmėgaujas gyvenimą. And then we go to other things, to the non-dual, to enlightenment things. Tada mes einame prie kitų dalykų. And then we notice. Can you please repeat it? And then we notice after some time Ir mes tada pastebime, that we have to go back to the first one again. kad turime sugrįžti vėl prie to pirmo pamatinio įsitikinimo apie save. Because the charge was not released enough. Dėl to, kad visas tas krūvis, kurį tas įsitikinimas turėjo, nebuvo paleistas pakankamai. I just want to stress this today because it's so clear that it is so. Aš tiesiog noriu tai pabrėžti šiandien, nes tai yra taip man aišku, kad tai vyksta. We cannot rush through these things. Mes negalim paspartinti proceso. It has to take some time for this really strong belief about ourselves to discharge itself. It takes some time. Ir turi praeiti tam tikras laiko tarpas ir tai pakankamai ilgai užtrunka, kad tas negatyvus įsitikinimas prarastų visą tą svarbą ir tą visą neįgimo krūvį tarsi. In my own case, I only had this one. Mano atveju aš turėjau tik vieną tokį. And I focused on this one. Ir aš susifokusavau ant šito būtent. And that was enough. Ir tai buvo pakankama. One day the shift to oneness came. Ir tada tiesiog įvyko transformacija ir atėjo vienis. By just working with one single block. Dirbant tik su vienu bloku. And usually it is, as I say, the strongest belief, negative belief we have about ourselves. Tai dažniausiai, kaip aš sakau, yra stipriausias negatyvus įsitikinimas apie mus pačius. We can be worrying about the future. Mes galim rūpintis dėl ateities. Or protesting against the present moment. Ir protestuoti dėl dabarties momento. Or being stressed that I have to fix.
ir stresuoti, kad mes turim sutvarkyti kažką. All that kind of things, but they seems to be not so strong as the first one, the negative beliefs about myself. Tai gali būti visokie dalykai, bet jie netrodo tokie stiprus kaip tas įsitikinimas apie mane. I just want to mention this. Aš tiesiog norėjau tai paminėti. Is there anybody who has any questions or any comments around that? Galbūt kažkas turi kažkokių klausimų ar komentarų apie tai, ką pasakiau. Yes, Amanda. Could you just repeat the Amanda. last sentence? The strongest. I think you were saying was it the strongest is the negative belief about ourselves? Yeah, Dismissed. yeah. The strongest, the most negative belief we have about ourselves. Amanda prašė pakartoti ir jis dar pakartojo, kad labiausiai įsitikinimas negatyviausias apie mus pačius. And it means a lot, of course. Can you please repeat it? It means a lot. You can be interpreted a lot what I just said. Žinoma, tai daug ką reiškia ir gali būti interpretuota daugumą būdų. We're not talking about me as a doer or thinker or decider or controller. We're talking about this single idea about ourselves. Mes nešnekam apie tą darytoją ir mąstytoją ir visus kitus, mes šnekame apie pagrindinę idėją apie mus pačius. I'm totally worthless. I shouldn't be on this earth. Aš visiškai nereikšmingas neturėčiau būti šioje žemėje. Is something wrong with me? Kažkas blogai su manim. Is that more clarification, Amanda? Yeah, Ar good. tai aiškiau, Amanda? Anyone else about this? Galbūt dar kas nors turi kažką pasisakyti. Krishna, Yash here. I wanted to understand, Aš norėčiau suprasti. like, there's a belief I am not good enough. Then Tai again, įsitikinimas, kad aš nepakankamai geras. then there's again a belief I am not good enough to do a certain work. Layer after layer after layer of not being good. So, we come to a certain layer, and then how do we keep delayering to reach the crux of a certain belief, which basically releases the block? How do we identify that, we are trying to dig and finally we'll be able to unlock the core belief, which will help us set free? I will translate it, Krista, one moment. Yeah, sure. Taigi pasakė, kad yra kažkoks blogas įsitikinimas apie mus pačius ir tada kaip ir jis valosi tarsi sluoksnis po sluoksnio ir kaip prieiti tą pagrindinį šakninį įsitikinimą, kaip prie to prieiti. Please go on, Krista. Yeah, but Yash, can you put on your video so we can see you? It would be nice. Gali įsijungti savo video, aš. If it's I'm in a dark place. That is the reason I'm not. okay, okay. It's okay. Aš esu tamsioje vietoje, dėl to nesimatau. We don't have to investigate so much about layers. Mes neturėtume stengti suprasti apie tuos visus That is what sluoksnius. is so beautiful with this tool. Kas tai yra puiku, labai puiku ir nuostabus šituo įrankiu. The truth is taking care of all the layers, one by one. Tiesa, besirūpina visais sluoksniais vienu po kito. When we are leaving the thinking level, Kai mes paliekame mąstymo lygį. we're not trying to fix it on the thinking level. Mes nestengiam to sutvarkyti mąstymo lygmenyje. Not trying to fix it on the analyzing. Nesistengiam sutvarkyti analitiniam lygmenyje. Either we use the tool as we usually do here, Mes panaudosime įrankį kaip dažniausiai. we go away from the thinking and come into the experience in the present moment.
Ir mes tarsi einame nuo mąstymo ir tiesiog einame prie patirties dabartinio momento. When we have this emotions arising and the tension in the body arising, and we know it is connected to this belief, I'm not good enough, for example. Yep. Visi jausmai ir mintis ir viskas, kas ateina, mes žinome, kad tai sujungta ir susiję su tuo įsitikinimu apie save. Then we just take one deep breath, as you know, we just take it in and say, how is this moment experience, if I don't believe that I'm not good enough? Taigi O. mes įkvepiame giliai ir pasakome, kaip šis momentas jaučiasi, jei netikiu mintimi, kad And esu then, pakankamai geras. and then just wait, let it in and let it sink in and just wait. Ir tada leidžiame dirbti savo darbą. And then we come to the present moment. Mes sugrįžtame dabarties momentą. And in that stillness, the truth is working. Okay. Toje esaties būsenoje, kur tiesa dirba. That is one way to do it. Tai yra vienas Okay. būdas tai padaryti. But there is another way Bet yra dar vienas būdas, that you are using, Yash. Yep. kurį tu dažniausiai aš naudoju. So I will just mention it now. Tai aš tai tiesiog paminėsiu. And that is that we're not using any tool, really. Kai mes tada nenaudojam iš tikrųjų jokio įrankio. We're just noticing, okay, now this old program is rising again. Mes Yep. pastebim, kad ta sena programa ateina And I have some kind of contact with this pure being place. ir aš turiu tam tikrą tarsi kontaktą su to esaties būsena, su to buvimo būsena. Even if it's just one here, 1%, that it is somehow in the background, this awareness or whatever you call it. Net jeigu aš tai jaučiu tik 1%, ta esatis, kaip jūs tai norėtume pavadinti. Then we put the attention, so to speak, put the attention there Tada mes nukreipiame ten dėmesį and see ir matome and look. ir žiūrime. Is there any me here who is not good enough? Ar No. čia yra tas kažkoks, kuris nėra pakankamai geras toje And vietoje. We have to do it every time. It's not a memory. Nes tai turime daryti kiekvieną kartą, tai nėra prisiminimas. It's not. So we have to do the work of looking, but I don't see any me here. Mes iš tikrųjų turime pažiūrėti. Tai Yes, it is in your case, Yash. Yes. kaip tai yra tavo. Ir And tai that nėra is- jokio aš kaip yra And, tavo. that is variant. enough. That's enough. Ir tai yra Yeah. pakankama. Then the emotions goes down, and in this way, all the layers are taken care of. I know what you mean. Ir tada visi sluoksniai išeina. But by doing it as much as Tokiu būdu. possible, the charge goes away by itself, seemingly. Ir I darant tai wanted- nuolatos, kuo I daugiau, wanted- tai pabiškai išeis. I wanted to ask you in a far grander Tavęs manner paklausti. because I understand what you're saying. The only understanding what sakai. I wanted from you right now was there was like a bit, norėjau there was paklaust like a tavęs. small doubt that Tai buvo Truth tarsi abejonė. will take care of itself and we need not find or identify any layers. It's just that we need to allow the being to work on itself. I wanted like a confirmation from you again for it to happen. Yeah. Who's going to allow it? No one. It happens by Yeah. itself. It happens by itself. Yeah. The whole truth breakthrough process is happening by itself. Visa tiesa išsilaisvinimas vyksta savaime. And that's why you are Yeah. here. Todėl tu esi čia. You think that you decided to come here today? Tu manai, kad šiandien nusprendė ateiti čia. The truth is doing Thank the whole job here. This is beautiful. Hmm? Tiesa Yes. daro viską pati. Tai labai gražu. Some people call it grace. Huh? Kurie kaip Ai. žmonės vadina palaimą. But I don't use that word. It's too philosophical. Bet aš nenaudoju žodžio taip per daug filosofiškas. If you're going to use the word grace, I would say everybody has the same grace.
Jeigu jūs naudosime žodį palaiminimas, tarsi tai, kai visi turi tą patį palaiminimą. Because the truth wants to break through in everybody all the time, and it tries to every second. Dėl to, kad tiesa visose, kiekviename iš mūsų nori prasiveržti ir bando padaryti kiekvieną sekundę. There's no me seeking. Tai nėra to aš siekiančio It is a tiesos. truth breaking through in terms of longing for it. Tarsi tai tiesa veržiasi iš mumise tarsi pašaukimo būdu tokio. We think that we are Pasišaukimas. seeking. We think that, oh, I'm longing for the truth. Mes manome, kad trokštame tiesos, bet yra iš tikrųjų atvirkščiai. How can we be longing for truth if there's no one here? Kaip tai gali būti kažkoks troškimas tiesos, jeigu nėra. It is it is a longing for the truth happening, yes. Tai yra tarsi toks troškimas, pašaukimas iš tiesos, kuris vyksta. And that happened from the inside, knocking from inside, and the search started. Ir tai vyksta iš tarsi tokio noro vidinio pašaukimo iš vidaus ir tada ieškojimas prasideda. It is truth which put in this longing inside us, which just want to know, we want to get free. Ir ta tiesa padėjo tarsi mūsų įskiepėjo tą troškimą mums, kuri nori įsilaisvinimo, nori būti laisvai reikšti. Never been anyone doing anything for the enlightenment. Ir niekas nieko dėl nušvietimo niekada nedarė. It's impossible. Neįmanoma. Because there's no one here. Dėl to, kad nieko čia nėra. Who can do it? Kas galėtų tai padaryti? The truth is breaking through when we, so to speak, allow it. Tiesa, tarsi išsilaisvina pati, kai mes tam tikrą perkeltinę prasme leidžiame. But of course, there's no one allowing it. Tai žinoma, nėra kam leisti. It's just a matter of talking about it. Čia tik tais būdas apie tai kalbėti, išreikšti tai žodžiais. We don't have to bother about the analysis and so on. Mes neturime užsiminti ar užrimtume save analizę viso šito. By following these three simple instructions in the meditation, there is a spontaneous, automatic opening up. Jeigu mes darome nieko nedaroma meditaciją ir sekame tuos tris paprastus žingsnius, mes tiesiog atsiveria tam spontaniškai, pačiai tiesai atsiveriame spontaniškai. There is no meditator, no seeker. Nėra meditatoriaus ar sekėjo. The system, so to speak, becomes available for the truth to show itself. This is how it is. Tam tikra prasme, sakant, sistema tampa prieinama tiesai ir ji pasirodo. And of course, if you go to the question of belief that we are doing here in the group sessions, Ir tada, kai kvestionuojame įsitikinimus, kaip mes darome grupės sesijose, who is doing that, you think? ar mes darome tai, kaip manot, The same truth. ta pati tiesa. The truth is questioning the reality. Tiesa kvestionuoja realybę. We're questioning the belief that the reality should be in a certain way, more correct. Tam iš tikrųjų labiau teisingiau pasakyti, kad kvestionuoja, ar realybė yra tam tikra prasme, ar yra tam tikra prasme yra tokia ar tokia. Tiesa tai daro, kvestionuoja taip. It's just an automatic process. Tai automatinis procesas. When we a little bit step aside, so to speak. Kai mes žingsnių priekyje, tam tikrą prasme šnekam, tada In the meditation, we step aside by following these three simple instructions. Mes tarsi pažengėme į priekį ir iš šono atsitraukiame nuo to, kai sekame tas paprastas instrukcijas meditacijoje. And in the question of belief process, we step aside by just using the tool and then wait, as we say. Ir mes nuo viso to atsitraukiame, tarsi kai kvestionuojame tos įsitikinimus, naudodami įrankį. That's another version of stepping aside. Tai dar viena versija tarsi atsitraukimo nuo viso to. It's just practical instructions. Tiesiog praktinė instrukcija. We don't have to think about who is saying it and to whom.
Nesvarbu, mes neturime mąstyti apie tai, kas kam sako ir kaip tai vyksta. I had the example first before about the dentist. Aš turėjau anksčiau pavyzdį apie dantistą. Dentist say, open the mouth. Dantistas sako, darykit savo burną, atverkit burną. What happens then? Ir kas tada įvyksta? The bodies just open the mouth. Ir tada kūnas tiesiog atveres burną. There's no questioning of who is going to open the mouth. Ir nėra jokio klausimo, kas darys burną. We're not going in some kind of philosophical forum with this guy. Are you sure that there is a body here at all, actually? Ir mes nesileidžiame į filosofinės diskusijas ir neklausiam jo dantisto, ar čia yra šitos įstikinęs, kad čia yra kūnas. It doesn't lead anywhere. You know, we're not going to repair any tooth. Tai tiesiog niekur neveda, tai nesutvarkys jokių dantų. In these situations, we just follow the instructions and everything will be fine, hopefully. Tokiose situacijose mes tiesiog sekame instrukcijas ir tikiuosi viskas bus gerai. It's the same here. Taip pat ir čia. We just follow the instructions Mes tiesiog sekame instrukciją. and the truth takes a drill and take away what is obstacle for it to be seen. Ir tiesa paima grąžtį ir tiesiog išgręžia viską, nuvalo, ko mums nereikia, kas trukdo mums pamatyti tiesą. Is that an answer for your question, Josh? Ar tai yra atsakymas tavo klausimą? If he's still here? Vyktų vis dar čia. Okay. Anyone else on this subject or Galbūt any dar other subject? Gal kažkas dar turi klausimų šio tema ar bet kokią kitą temą? I don't think we should go into a new subject today. We have been almost 1 hour already. Nemanau, kad turėtume eiti kitą temą, mes jau čia beveik valandą, But we will see each other tomorrow, bet sutiksime rytoj, as usual. kaip visada. And tomorrow's subject will be Su rytojus tema I want. aš noriu. That's a good one. Tai yra puikia tema. I want. Aš noriu. Let's look at it. Pasižiūrėkime tai. Many of us have it, and it's just a big, Daug kas big mistake. tai turi, tai nėra didelė klaida. So maybe we can just finish with a couple of minutes of meditation. Thank you very much for today. Mes galime baigti su keletos minučių meditacijos. And thank you, Thank you, Simas, for Krista. translating for us. Čia Simas už vertimą. Thank you very much.